Sveiki, gyvi gerbėmėjai, futbolo treneris LT podcast'o, kas blogesnio treneriai, klausytojai, mylėtojai, patreonai ir visokie kitokie mūsų puoselėtojai. Lietuvos futbolas dovanojo mums įsimintiną, tačiau pakankamai liūdną savaitę. Matote iš mūsų išvaizdų, na, bent jau iš trijų dalyvių. Štai Tomas labai išsiskiria šiame mūsų bendrame kontekste. Never give up, Tomai, teisingai? Na, teisingai. Taip tau reikia. Šiandien mūsų podcast'e yra svečias, ne tik tai futbolo treneriai Tomas ir Robertas, ne tik tai aš, Evaldas Galumbauskas, bet ir buvęs profesionalus futbolininkas, Lietuvos rinktinės narys ir kapitonas savo laiku, Tadas Kijanskas. Labadiena, Tadai. Iki gyvi. Kažkaip nepasipošęs jūs šiandien, atrodo, kažkaip nematau ten tų... Pasipošęs, atrodo, turkingai apsirengęs viskas. Čia jūs vyrai, kaip sakant, labiau pasipošę negu aš. Išsipūstėmės. Iš karto noriu prisiduoti mūsų pirmoje atostoginėje laidoje, aš padariau daug klaidų ir pats buvo didžiausias milžiniškas lepsusas, tai be abejo nepradėjau laidos tradicinių. Kas blogesnio, Tadai? Na, kas blogesnio šiaip, sakykime, jeigu žiūrinti, pradedant nuo rinktinės rezultatų, tai turbūt... Kalba eina apie tai, kad kol kas jokių ten prošvaisčių mes nematome ir visi tikis ir laukia iš kiekvienų varžybų, kad atsiras kažkokie tai pozityvumai ar kažkokie tai teigiami rezultatai. Na, kaip žinome, mes visi gebame kritikuoti ir, sakykime, plakti tiek trenerius, tiek žaidėjus, bet iš tikrųjų... Objektyviai vertinant, nėra ko tikėtis, na, tikrai artimiausių perspektyvų į kažkokių tai pozityvių rezultatų. Na, turime turbūt problemų, esminių problemų, tai ne tik tai, kad treneris ar dabartiniai žaidėjai, turbūt yra problema ta, kad integracija jaunimo į vyrų futbolą, jinai turbūt dabar yra visiškai sustojusi arba labai, na, sakykime, lietai judanti. Todėl bent koks treneris, kuris ateis į nacionalinę rinktinę ją treniruoti, susidurs su tom pačiom problemom, kaip ir jo buvę, sakykime, buvę treneriai, tai tas pats ir Edgaras Jankauskas. Teko vakar stebėti ir Edgaro trumpą komentarą apie rinktinės varžybas, tai manau, kad taikliai Edgaras pasakė, kad na, dabartinis treneris buvo aršus kritikas, bet susidūręs su dabartimi ir realybė, pamatė, kad 1-10 rezultato prasme, tai na, konstruktyvios kritikos turbūt čia ir negali būti, nes puikiai suprantam ir futbolo bendruomenė tikrai mato epizodiškus kažkius tai žaidimo, gražius žaidimo epizodus, bet rezultatą švieslintėje viską pasako, kad mes esame kažkur tai, sakykime, labai žemai. Tai reikėtų kažkur ieškoti sąlyčio taškų, ieškoti sprendimų, problemos ir šiai dienai aš turbūt neįsiplėtęs, galbūt mes su jumis ir paliesime tas temas. Tai šiai dienai yra tikrai didelė problema, kad vis mažiau jaunų žaidėjų išvažiuoja užsienį ir žaisti už, sakykime, rimtuose čempionatuose. Aukšto lygio čempionatuose, taip pat ir matome vis mažiau to jaunimo žaidžiančio Lietuvos čempionatuose, kur mes, mūsų vietas turbūt užima, jaunimo vietas užima legionieriai, kartais ne aukščiausios klasės antrarūšiai, trečiarūšiai legionieriai ir taip netenka mūsų jaunimas galimybės pasireikšti. Na ir to pasekoje turbūt esame ten, kur esame rinktinės rezultato prasme. Be abejo, yra pozityvių dalykų, kai aš matau dabar vyksta sertifikavimo, akademijų sertifikavimo procesas, kuris turbūt, sakykime, mano galva yra atspirties taškas ir, na, sakykime, nuo šių metų, kurie yra pilotiniai metai, apie 30 akademijų yra sertifikuojamos, atvyksta, sakykime, ekspertų grupė, kuri vertina, kaip akademija dirba, kokiam sąlygom, vertina infrastruktūrą, kokią metodologiją vaikai yra treniruojami. Ir aš manau, tai sveikintinas dalykas yra bus kryptingas, aiškus, ilgalaikis darbas, ko pasekoje aš manau, kad tikrai atsirastų
talentingų vaikų ir jaunuolių, kurie ateityje galėtų integruotis toliau į A lygos komandas ar į pirmos lygos komandas, priklausomai nuo jų pajėgumo ir lygio. Tai šitoj vietoj, manau, šiek tiek man nesuprantama trenerio kritika Valdo Ivanausko, kuris čia užsipuolė Žalgirio futbolo klubą ir ten dėl Sauliaus Mikuliūno pradėjo, sakykime taip, kategoriškai gan išsakė savo nuomonę. Aš matau, kad čia yra visiškai netikslinga. Matau, kad čia yra problema tokia, kad 37 metų žaidėjas, jeigu jis yra tiek yra svarbus rinktinės rezultatam, tai aš matau, kad problema tikrai yra labai gili. Na, o sprendimo būdai, manau, kad mes su jumis padiskutuosime toliau mūsų diskusiją ir aptarsime. Taip, aš jau galvoju, kad tada iki pat pabaigos laidos taip ir kalbėsi ir gerai pasiruošęs. Galėsit iškarpyti. Aš tai tadas kalbėjo dabar treneriai. Na, jūsų mintis, jūsų refleksijos, aš pamenu, kai po Lietuvos ir Ispanijos jaunimo tada to mačo su Darvidu Šernu kalbėjomės, tai nu, toks buvo juodas debesėlis, aš nežinau, kokios dabar jūsų nuotaikos, ar vėl biškutį juodžiau, ar vis dėlto jau nebejaudina taip tie Lietuvos rinktinės pasirodymai. Gerbiamas Tomai. Iš tikrųjų, man jau galvojau prieš pokalbį mūsų, reikės apie tai kalbėti ir galvojau, vėl reikės kartotis, nes iš tikrųjų nieko naujo ir mes dabar po kiekvienų rungtynių galim susirinkti, susėsti ir kalbėti tą patį per tą patį, nes iš tikrųjų, vat ir tadas pasakė, greitų metų rezultatai neturėtų gerėti, tai čia jau yra tendencinga, gal kartais jau reikėtų nuleisti tą kartelę. Žinoma, kai žiūri futbolą, myli futbolą ir sėdi prie televizoriaus ir prisipažinsi ir užmiegi kartais, o kartais išjungi televizorių, nes negali žiūrėti, nes tas beviltiškumas aikštėje truputį žudo, kaip futbolą mylinti žmogų. Iš tikrųjų, tenka ir su draugais pabendrauti, kurie tiesiog yra, nedirba su futbolu, bet nuo vaikystės yra futbolo fanai. Iš tikrųjų nusisuka žmonės nuo to futbolo, matot ir Kleiza vat pasisakė, negražiai taip, dabar atrado progą futbolą kaltint, tai iš tikrųjų ir nei reklamos, nieko gero mes čia nematom, o priežasčių va galėsim panagrinėti, mes iš tikrųjų labai daug kartų esam jau minėtas priežastis, tai nuo jaunimo futbolo sistemos, nuo trenerių rengimo, nuo visko, nuo bazių, iš tikrųjų tai yra didžiulė problema ir čia jau eilę metų jinai eina ir nieko gero. Iš tikrųjų, dar galiu vat apibendrint trumpai labai tiksliau pavyzdį tokį pasakyti, vienoje mokykloje buvom su Darvidu užvakar, bendravom su pavaduotoja direktoriaus ir sako, va, žiūrėkit, kokia gražiai aikštelė nauja, va, vaikų pilna, sako, man vaizdas dabar koks gražus. Sako, seniau, nu tai ten būtumėt pamatę, baisu dirvonas buvo, aikštė tuščia buvo. Ir mes kažkaip ir Darvidas sako, bet va, dabar matot rezultatai Lietuvos futbolo gan prasti yra. Bet sako, va, tam dirvoniai ir augo šių dienų tie futbolininkai. Gal ta jaunesnė karta jau augo prie dirbtinių dangų, bet jie, va, kaip Saulis Mikoliūnas, truputį jaunesni. Aš mano metu, nu, taigi mes augom ant tų dirvonų. Ir dabar tikėtis rezultatų, kai žaidi su italais, nu, būtų naivu. Taip. Robertai, trumpai kai nors. Pritar Tomui. Šiaip tai, manau, kad daug, kaip Tomas sakė, kalbėta ir nėra čia ką kartotis. Geriau eikime toliau prie sprendimo būdų, nes mes matom, vėl virkt norisi ir kas iš to, ir kas kartą ateina tas ciklas, laukiam tautų lygos, tenai smagiau truputį. Optimistinis požiūris teisingai. O šiaip bendrai žiūrint, nu, atrodom beviltiškai, kai mes kalbėjom Europos, žiūri Europos čempionatą, pagrindinį tą turnyrą, ir tu matai, kad visos rinktinės žaidžia. Čia kaip dabar krepšinį žaidžia visos rinktinės, Lietuva vargsta su Danais, Lietuva vargsta su Čekais ir taip toliau, kur anksčiau mindydavo po 60 taškų. Tai dabar taip pat yra pasaulyje, kad atrodo visur žaidžia futbolą, bent jau bando žaisti, bet tik ne pas mus. Tai vat, tas labai liūdina. Tai nereikia vokti vaikų iš krepšinio, tada
tas krepšinis ir bus aukštumoje. Čia tai šis absurdiškas pasakymas. Eikit, pasimkit vaikus, o ne sėdėkit komforto zonai. Va, jūsų argumentai. Bet žiūrėkite, aš tada einam prie tų šiek tiek analitinių sprendimų. Bent jau pasikalbėkim apie tai, ką būtų galima daryti kitaip. Valdas Ivanauskas, apibendrindamas ciklą, šovė man tokią įdomią mintį. Sako, 30 metų čia niekas nieko nedarė ir dabar aš pradėsiu viską dabar daryti ir nu, negalvokite, kad man ryt po ryt pavyks. Tai, Hebra, negi tikrai 30 metų Lietuvos futbole niekas nieko nedarė? Negi tikrai 30 metų čia tas futbolas gyveno pats iš savęs ir, nežinau, ką ten tie treneriai veikia ir panašiai. Man toks atrodo šiek tiek nu, perteklinis Valdo Ivanausko pasireiškimas, galbūt diktuojamas emocijų, bet tikrai nėra taip, kad jisai čia tik šiandien atėjo tą futbolą ir pamatė, kad čia yra 30 metų tokia duobė, iš kurios lipam. Tadai, na, pats esi buvęs ir futbolo rinktinį, ir futbolininko, dabar esi Garliavos futbolo klubo sporto direktorius, matai ir tą darbą su vaikais. Kokia yra paties pozicija? Kas su to Lietuvos futbolu per tuos 30 metų nutiko? Žiūrėkite, visų pirma, Valdas, aišku, kai kada pasisako gan aštriai, bet aš norėčiau pasakyti ir kitą dalyką, kad teko stebėti Valdo Ivanausko, sakykime, darbą tiek Lenkijos Zagleme Sosnovets klube. Tai tikrai galiu pasakyti, kad specialistas žino ir moka vadinamą komandą paruošti, tai tikrai komanda Lenkijoje žaidė dinamišką, šiuolaikišką, atakuojantį futbolą ir aš tikrai pasitikiu šito specialistų. Galbūt kai kada iškomunikuoja žmogus ne taip, kaip galbūt reikėtų ar galbūt turi kitokių minčių, bet negalite mintis gerai išdėstyti, tai čia yra kitas dalykas, bet aš tikrai Valdu pasitikiu, kaip asmeniškai aš, norėtųsi, kad ir federacija jo ilgoje perspektyvai pasitikėtų. Žmogus turės tikrai ilgą ir, sakykime, ilgą karjerą top lygose, tai kad turi, sakykime, supratimą ir nekartai rodės. Matosi, kad jo galbūt tokie kardinaliai pasakymai, kad 30 metų, tai tikrai ne, bet tikrai pas mus per visą nepriklausomybės istoriją banguotai būdavo ir tų rinktinių geresnių, bet faktas reikia pripažinti, kad yra, sakykime, tokia na, regresija, galbūt taip įvardinti, ne, pastoviai kažkur tai iš metų į metus ar iš ciklo į ciklą vis prastin ir prastin. Bet reikėtų galbūt pasižiūrėti giliau tą visą dalyką, kad kiek anksčiau tų lietuvių žaisdavo Lietuvos čempionate, kiek praeidavo per Lietuvos futbolo klubus, sakykime, tų jaunuolių, kiek būdavo integruojama, aišku, daug jų atkrisdavo, bet tie stipriausi, tie geriausi, sakykime, išlikdavo ir iš čia Lietuvos A lygos išvažiuodavo toliau į stipresnius čempionatus. Ir taip, sakykime, užsipildydavo Lietuvos rinktinės gretos. Visą laiką būdavo, kad papulti rinktinę būdavo, na, supraskit, būdavo siekėmybė, stengdavaisi. Taip pat kai kurie žaidėjai galbūt ir galvodavo, kuriam čia geriau čempionatė mane žais, kad treneris pamatytų ir paimtų rinktinę. O dabar matome, kokia ta situacija yra treneriui su žaidėjų pasirinkimais. Nu, čia kai kuriuose vietose galbūt net neverta diskutuoti dėl to, kad nu, mes patys suprantam, nu, negalim leisti žemiau tos kartelės jau. Tai palikime tam tikras temas galbūt ir nebeliečiam jau galbūt, žinot. Bet aš matau tai tikrai, kad šiandieninė problema yra, federacija stengiasi, daro tos sertifikavimus akademijos, viskas ok, bet aš nesuprantu, kodėl pirmoji ir antroji lygoje, sakykime, vyrų futbole yra privalomas jaunų žaidėjų privalomas dalyvavimas varžybose, tai ten iki 2002 gimimo, iki 2000 gimimo turi du vaikinai žaisti. Tiek pirmoji, tiek antroji lygoje, o A lygoje to nėra reikalavimo. Tai man visiškai nesuprantama yra. Šiandieną prieš mūsų pokalbį pasiskaičiau A lygos reglamentą. Reglamente yra parašyta, kad 5 iki 21 metų žaidėjai turi būti registruoti, bet jie neprivalo žaisti. Jie tiesiog dėl skaičiaus būna. Tai žiūrėkime, kas aplinkui vyksta ir tos pačius pavyzdžius pasižiūrėkime. Latvijoje berods jau yra įvesta, kad
privalo trys Latvijos piliečiai žaisti aukščiausios lygos čempionate. Na, mes jau šitoje vietoje atsiliekame. Aš manau, kad reikėtų ir, kiek žinau, futbolo bendruomenėje vyksta tokie pokalbiai, tiek pačiuotojų federacijų, kad tikėkimės nuo kitų sezono jau bus kažkokie tai postumiai šito atžvilgiu, kad turi privalo žaisti bent trys lietuviai vienuoliktukė, Lietuvos piliečiai, ir tai būtų sveikintinas dalykas, nes šiai dienai matome su tais pačiais legionieriais mūsų A lygos klubai negali niekaip prasibrauti net į Europos taurės, tai gaila, aišku, gaila, norėjosi, kad Žalgiris patektų, galbūt būtų kažkoks tai postumis, bet dėja, žiūrint į tuos priešininkus, su ko Žalgiris žaidė, matome, kad tenais tiek Mūra atstovai, 7 ar 6 vietiniai žaidėjai su norvegais, Bodoglin taip pat 6 ar 7 norvegai žaidžia, pas mus Žalgirį žaidžia turbūt 8-9 legionieriai, 2-3 lietuviai, daug dėvė yra gerai. Tai, o, va, tą standartą, aš tai yra, 3 Lietuvos piliečiai žaidžia startą. Bet tadai, aš iš karto tada kontrargumentas. Kai mes susitinkame su bet kokia vidutinio arba aukštesnio lygio Europos rinktinė, iš karto būna pažiūrėkite, kokiuose klubuose žaidžia jų žaidėjai, o dabar mes sakome, vat jeigu mes A lygoje turėsime Lietuvos futbolininkus, tai mūsų rinktinės lygis pakils. Kodėl? Iš kur čia tokia vat mintis, jeigu geriausiai futbolininkai turi žaisti būtent pajėgiausiose, top 5 bent jau Europos šalių čempionatuose. Tai iš kur čia dabar va toks įsitikinimas, kad jeigu žais pas mūsų visi Lietuvos A lygos žaidėjai, tai jau mūsų rinktinė bus kažkokia kitokia. Tai visų pirma, pasižiūrėkite, čia nėra kažkas tai laužto iš piršto, mes galbūt apsižiūrėkime, kas aplinkui vyksta, toj pačioje Estijoje, Talino Flora, visi nei vieno legionieriaus nėra ir komanda papuola į grupių etapus, tai turbūt kažką tai pasako, kad kryptingas ir nuoseklus darbas duoda vaisių ir klubas, kiek žinau, tai Berods federacijos prezidentas Pochlachas nusprendė ir padarė taip, ir žmogus turbūt priėmė sprendimą teisingą, to pasikoje Popolio komanda. Pasižiūrėkime taip pat ir teko rungtyniauti Čekijos čempionatė man asmeniškai, tai nemačiau ne vienoj komandai, kad na, didžioji dauguma būtų legionierių, visur 80-70% yra čekų futbolininkai žaidžia, keli legionieriai visą laiką yra ir tai normalu. Taip pateko Izraelį žaisti, 5 legionieriai, daugiau niekas neleidžia. Tai čia galbūt toksai konstruktyvi kritika yra federacijai, dėl to, kad vykdomasis komitetas priema, sakykime, tą patį reglamentą varžybų ir kiekvienas klubas prisitaiko prie to reglamento ir žaidžia pagal tam tikras taisyklės. Tai jeigu federacija nusprendžia, kad jai reikia ugdyti žaidėjus visų pirma, rinktiniai, o tie žaidėjai automatiškai būdami geri ir žaisdami rinktiniai, jie automatiškai kažkur tai toliau turi galimybę kabintis Europos klubuose. Tai jeigu federacija nuo kito sezono priimtų tam tikrus sprendimus, kad sakykime, 3 lietuviai privalo lygos čempionate žaisti ir tame tarpe, kad vienas žaistų U21. Aš manau, kiekvienas klubas priimtų tai, galbūt būtų skausmingai, galbūt būtų, sakykime, visokių nepasitenkinimų, bet tokį formatų užfiksavę 2-3 sezonais, mes pamatytumėm, kas būtų. Jeigu tai būtų žalinga, bet aš nemanau, kad tai būtų blogai, tai pamatytumėm efektą tikrai. Po 4-5 metų pamatytumėm efektą, kad yra tų vaikinų. Grįžęs į Lietuvą, aš aišku matau, kad daug nepasitikėjimų yra tais jaunai žaidėjais. Ir visi sako, jisai dar nesubrendęs, jisai toks, jam dar reikia paaugti. Bet klubai visą laiką eina lengviausių kelių, jie ima tą žaidėją, kuris atneš rezultatą. Ir aš puikiai suprantu jų poziciją, tikrai taip, jie daro ir žaidžia pagal tam tikras taisyklės, kurias, sakykime, federacija sukuria. Taip, čia tokia gal šviežiausia naujiena, kad apie legionierius, tai Vilniaus Žalgiris, sako, būktai pasikvietė legionierių iš Afrikos žaidusi Slovenijos trečioje lygoje. Ir nelabai aš suprantu, kam to reikia, kodėl, todėl, kad turi savo jaunų, talentingų futbolininkų, kurie būna dažniausiai tarptų 5 registruotų rungtynėm, bet retai pasirodo aikštėje. Tomai, Robertai, na, jūsų, pavyzdžiui, mintis, jūs dirbat su jaunais futbolininkais, taip, dabar pas jūs ten Vilniaus futbolo akademijoje yra U15, tai 14-mečiai. Kokia jūs mato perspektyvą tiems vaikinams? Ta prasme, ne tai, kad ar jie taps žvaigždėmis, bet perspektyva apskritai patekti į suaugusių į vyrų futbolą.
Aš čia prieš tai užbėgsiu. Vakar kalbėjom su Westervaldu. Jisai dabar dirba legendinis, galima sakyti, Niderlandų vartininkas, Liverpoolį žaidęs. Ir vakar teko bendrauti su juo. Jisai dabar U17 Olandijos rinktinės vartininkų treneris yra. Tai kalbam su juo ir sako, yra didžiausia problema dabar pas juos. Jie turi labai daug talentingų žaidėjų, bet jie labai anksti išvažiuoja. Sako, pavyzdį, aš išvažiuoju 24, ten dar kažkas išvažiavo iš žvaigždžių 23, 25 iš Olandijos čempionato. Sako, dabar mes turim polėją U17 komandoje, kur jau turi kontraktą su Dortmundo Borusija ir uždirba per mėnesį po 500 000. 16 metais, sako, tai sako, įsivaizduojat, ar mes galim jam kažką pasakyti, kad tu čia taip daryk, tu čia na daryk, tu čia gal tavo sprendimai negeri, gal lyg Olandijos lygoje ir tada pasikelsi, gausi žaisti ir taip toliau. Sako, bet susisuka, yra tėvų požiūris, pavyzdžiui, pakviečia, koks Manchester City tave pakviečia, sako, tėvai visą gyvenimą svajoja, kad vaikas žais tenais, jis išvažiuoja, žaidžia 17, 18, 19, ateina iki vyrų komandos, o tada sako, išnomuojami žaidėjai ten į vieną pusę, į kitą, nes nu, mes suprantam, ką žaidžia Syčio pagrindinėje sudėtyje. Tai ką, prie ko privedžiau, tai čia vat ir turėtų galbūt mūsų ir čia Nikoličius tą patį sakė, kad jeigu mes sukurtume palankias sąlygas Lietuvoje tiem jauniem žaidėjom tobulėti, tai jie paskui ilgainiui bėgant 21, 22, 23 metų galėtų jau kaip subrendę žaidėjai išvažiuoti į užsienį kažkur žaisti. Dabar mesgi matėm N pavyzdžių, kur buvo, kur lietuviai net geriausiose akademijose žaidė 16, 17, 18 metų, bet galiausiai grįžo į Lietuvą ir net yra tokių, kas metė futbolą bendrai. Tai gal mes turim per kitą tada pusę eiti, kaip ir sakė Tadas, kad mes turėtume gal sudarytą tokią sistemą, kur būtų labai palankios sąlygos tobulėti tiem jauniem žaidėjam, užauginti jos kaip žaidėjus ir tada jau paleisti juos į išskrysti. Ir tada jie galėtų atstovauti rinktiniai Lietuvos ir nebūtinai jie būtų jau jauniausi žaidėjai, bet tada jau būtų pasiruošę tenai žaisti. Bet žiūrėkite, ten, čia mes vėl grįžtam prie to, kad ar nedarom meškos paslaugos tiem jauniem žaidėjam, kai jie žino, kad jie tikrai pateks, nu, nes bent vienas jisai tikrai bus, tu jo negali sakyti. Evaldai, bet kiek dėl tos vienos vietos, tai tie jauni žaidėjai ir turėtų kautis. Nu, nėra taip, kad tu treniruojasi. Mūsų dabar komanda yra 18 žaidėjų ir visi, ai, vis tiek patekta šitą vieną vietą. Nu ne, nu tai tu turi kautis. Žinai, kad ir iš kitų miestų vaikų yra ir jaunų tų futbolininkų, kuriais galbūt klubas toks kaip Žalgiris domėsis ir ieškos tų geriausių, talentingiausių, kurie galėtų tą sudėtį papildyti. Tai tikrai plus klubas pats bus suinteresuotas, kad jaunimas tobulėtų. Vat specialiai atsiverčiau pirmos lygos lentelę, tai yra 14 komandų, tai 14 vietoje PK Sūduva B, 13 vietoje Kauno Žalgiris B, taip, ten 12 vietoje Vilniaus BF, o 11 vietoje PK Riteriai B. Tai visų A lygos klubų jaunimo komandos praktiškai yra dugne. Nu, neskaitant, ten Panevėžys yra B, Žalgiris B, bet, pavyzdžiui, paminėkim tą patį Žalgirį B, kiek jaunų žaidėjų papildė pagrindinę sudėtį ir įsitvirtino jie per paskutinius metus. Ar galima? Karolis Uzėla. Šį sezoną. Tai šį sezoną pradeda jau rungtyniauti, o daugiau, tai paimkim Panevėžį, esam jau kalbėję apie tai kažkada, kaip Savėnų karta visai išaugo, tai jie nuo 16-17 pradėjo lygoje žaisti, nes klubui sunkesni laikai buvo, bet jie davė šansą sukas iš padėties ir buvo puikus pavyzdys, kad daug žaidėjų tapo gerais futbolininkais, nes anksčiau pradėjo tą vyrų futbolo duoną. Bet Tomai, gal jau jie savaime buvo geri futbolininkai, gal jie turėjo tą talentą, gal turėjo tą užtaisą, jiems tik reikėjo erdvės vietos, kad realizuotų savo potencialą. Galbūt, bet jeigu jie nebūtų gavę to šanso rungtyniauti, pat šiais laikais esant ne, tokiai situacijai, gal jam nieks, pavyzdžiui, nebūtų davęs išbandyti savęs. Tai jau tas talentas taip ir būtų užgesęs šioje vietoje. Visada galim paminėti Lasicko turbūt pavyzdį, man tai čia irgi yra tokia labiau mistinė situacija, kur čia negavo žaisti, ten buvo nustumtas, išvažiavo ir ten Serbijoje aukščiausiai lygai žaidžia. Tai mes čia ir parodo tos šansus, kurios mes nesukuriamo grįžtant prie Tomo, tai čia ir būtų stimulas
turėtų būti taip, klubai turėtų priimti kaip stimulą auginti savo jaunasias komandas, jaunuosius žaidėjus. Investuoti juos, prižiūrėti procesą, kištis į tą procesą, jeigu jis yra nekokybiškas, jį keisti ir taip toliau. Žodžiu, pilnai prižiūrėti ir būti atsakingim už tai. Nes dabar mes matom, patiemgi kažkada teko žaisti su Sūduva B, tai ten išeina vaikai visiškai nemotyvuoti, jiems niekas neįdomu, bet tai klubo yra, čia klubo sistema, klubo komanda, tai jie turi sudaryti sąlygas, kad vaikai būtų motyvuoti, surinkti apskritai. Sūduva galėtų būti regiono centras, Žalgiris galėtų apskritai Lietuvos centrų būti ir kiti visi klubai Panevėžys galėtų tos pusės būti centrų. Bet tai kažkaip nieks nevyksta ir mes matom, ką turim dabar. Tas kažkaip, tai aš apibūdinčiau tiesiog, tai yra kiekvienas žiūri savo interesų ir nėra kažkokio bendro visuotinio intereso. Tadai, ar gali tai būti Lietuvos futbole bendras visuotinis interesas? Na, mes galim kalbėti apie tai, kad Lietuvos rinktinė, kad rinktinės labui, kad tai mūsų futbolo veidas, veidrodis, vėliava ir panašiai, bet juk kiekvienam rūpi savo interesai. Aš manau, kad ir Garliavos futbolo klubui taip pat rūpi būtent jūsų futbolo interesai, o ne kažkoks globalus lietuviškas bendras interesas. Na, žiūrėkite, visų pirma, už Lietuvos futbolo visus interesus, visos futbolo bendruomenės interesus yra tam tikra organizacija, kuri vadinasi LFF, kuri atsako ir kuris prisėmė atsakomybę. Tai yra, taip pat regionuose renkame įvykdomą į komitetą savo atstovus, prezidentus ir jie atstovauja tenais. Tai čia turbūt reikėtų apeliuoti į kiekvieną apskritį ir į kiekvieną, sakykime, tiek taip pačiai federacijai kažkokia tai konstruktyvė kritika, idėjas teikti. Žinau, kad yra labai daug idėjinių žmonių, kurie teisingai masto ir, sakykime, nežinau, ar tos idėjos iki pasiekė, sakykime, tos žmonės, kurie priema sprendimus, bet norėtųsi, kad ir iš pačios federacijos būtų, sakykime, kažkokios tai idėjos, mintis ir ryštingesni sprendimai šito atžvilgiu, nes ne vienas specialistas, tik tas pats Algimantas Liubinskas kartais skandžiai pasisako, bet iš tikrųjų jo žodžius yra daug tiesos apie tą jaunimo integravimą lygui. Dėl ko tas pats Panevėžys, kaip ekranas, atsiprašau, savo laiku išaugino tiek žaidėjų, dėl to, kad rėmėsi vien tik tai savo žaidėjais. 2-3 legionieriai, jaunimas, skautingas, viliojimas jaunų žaidėjų pas save, jiems suteikimas tos terpės žaisti pas save visų pirma. Tai yra svarbiausia. Dabar mes girdime, kad jaunas žaidėjas negavęs galimybės pasireikšti 17-18 metų, stagnuoja, jisai niekur nežaidžia, niekur netobulėja. Toliau klubas jam pasiūlo apverktinas sąlygas, finansinis kažkas ir kontraktą. Kai jam tėvai tada pradeda sakyti, klausyk, bet tu tą futbolą žais, tai tu dirb geriau, uždirbsi tą 1500 negu už 800 žaisi futbolą. Nu, normalus dalykas, supratingas. Ir aš per savo karjerą žinau tikrai daug futbolistų, neminėsiu pavardžių, kurie na, iš tikrųjų pasiekė, sakykime, vyrų komandą, žaidė užsienį, bet jų gyvenimo, sakykime, etapuose buvo tokių pamąstymų iš tėvų pusės, kad baigtų su to futbolo, eik mokytis, eik dirbti. Bet jie tu buvo ryštingi, pasiekė to, ką užsibrėžė, o kiek tokių dabar, sakykime, vaikų galbūt, kurie negavo šansų pasireikšti. Na, baigė karjerą, išvažiavo jaunas. Taip pat, aš nežinau, Robertas ar Tomas sakė apie jaunų išvažiavimą į užsienį. Daug dėvė, kad jie važiuotų į tokius klubus kaip Manchester City ar ten Dortmundas. Pas mus kol kas šią dieną yra išvažiuoja taip į Italijos klubus, bet tie žaidėjai jie dar nėra paragavę vyriško futbolo. Jie nėra čia nesužaidę turbūt A lygos nei pusę sezono stabiliai ir, sakykime, na, nuoseklių darbų. Tai šitoje vietoje aš matau tikrai, kaip aš kai kada mėgstu su kolegom pajakauti, na, mūsų futbolas dabar, žinot, kaip mašina. Spaudžiam gazą, variklis burzgė, sukinėjam vairą į dešinę į kairę, bet mašina kažkodėl nevažiuoja į priekį, nors norėtųsi greičiau. Na, kur problema? Problema tame, kad rankinis yra stabdis užtrauktas. Reikia atlaisvinti rankinį stabdį, priimti galbūt skausmingus futbolo klubams sprendimus, bet jie bus efektyvus po kurio laiko. Tai todėl tiek federacija, manau, tiek pirmas vyr treneris Ivanauskas konstruktyviau turėtų sakyti, ko reikia ilgoj perspektyvoj, kokius sprendimus reikia priiminėti, negražbiliauti, nes manau, tiek jūs patys podcastus darydami matote, kad
vienas treneris keičia kitą trenerį, o tie gražbliavimai nesibaigia, pozityvumo kažkokie tai atradimai, o rezultato prasme 10-1 ir taip toliau. Tai kad norėtųsi, kaip jūs sakote, tokio konsolidacijos šito vietoj ir tikrai sukurti terpę mūsų lietuviam, mūsų jauniem lietuviam žaisti. Ir federacija tai turėtų akivaizdžiai padaryti iš savo pusės su tam tikrais sprendimais reglamente varžybų, kad privalo žaisti bent minimum pirmais 2-3 sezonam, 3 minimum lietuviai, o tame tarpe turėtų žaisti ir vienas su 21 metų žaidėjas ir jaunesni. Nebūtinai, kad būtų 21, bet gali ir jaunesnis, 17-18 metų žaisti, jeigu jisai pajėgus atstovauti tame lygiai. Tai manau, tik tai, jo, tokiu požiūriu tik tai mes galime kažką tai pakeisti. Jeigu nieko nekeisime, tai aš manau, ilgoje perspektyvoje tokie patys rezultatai ir liks visą laiką rinktinėje. Aš mačiau komentarą kažkur, kad dabar kaip ir tu negali nustatyti, kad žaistų būtinai lietuvis, nes yra Europos Sąjungos pilietis. Tai turėtų būti iš LFF pusės ir čia vat, yra įdomu, kaip yra Latvija, jeigu jie pasidarė, kad būtent Latvijas turi žaisti, nes kažkur mačiau tokį, ar po mūsų podcastų buvo komentaras, kad negali padaryti, kad žaistų būtent lietuvis, gali padaryti, kad žaistų būtent Europos Sąjungos pilietis, kadangi dabar jau yra toks apibrėžimas. Bet čia gali būti, kad kas nors galėtų patikslinti komentaras arba jūs galėtų. Toj vietoj, Robertai, aš turbūt reikia jo su teisininkais, kad jie išaiškintų tą visą dalyką, turbūt diskusijų buvo daug ir turbūt klausimas buvo statomas taip, riboti legionierių skaičių buvo toksai, ar ten Europos Sąjungos žaidėjų skaičių riboti, bet aš žinau, dabar mes tiek pirmoji, tiek antroji lygui reglamentai yra privalomas 2 lietuvių, jaunesnių negu 2002 ir 2000 gimimo. Tai reiškia, tai įmanoma, taip, mes neribokime legionierių, jokiais būdais, aš nesu šalininkas to, kad riboti. Padarykime lietuviam terpę, placdarmą, kad jie galėtų tenais pasireikšti. Tai jeigu mes privalomą lietuvių skaičių 3 padarysime, aš nemanau, kad čia kažką tai pažeisime Europos Sąjungos kažkokias tai teisės, ar ten legionierių teisės. Jūs turėkite tų legionierių 25, bet 2 lietuviai ar 3 lietuviai privalo žaisti ir šitoj vietoj. Na, galbūt aš klystu kažkuriu, kai Robertas pastebėjo taip, gal yra ten kažkokių tai kabliukų niuansų, bet šitoj vietoj tik tai tokiais sprendimais mes galėsime ne tai, kad priversti, bet mūsų klubai pradės daugiau remtis mūsų jaunimo. Taip pat ir kaip jūs auginate savo jaunimą, taip pat ir Garliava augina. Tai mes integruojame šiais metais jau 14-15 metų antro lygoj savo jaunuolius. Ir mūsų siekimybė yra taip, kad akademijos auklėtiniai ar apskritai Kauno rajono futbolo, sakykime, talentingesni vaikai atstovautų mūsų komandai. Tai čia tik tai tokių požiūrių, tokių kelių, aišku, mes ne per rezultatų prizmę visą laiką žiūrėsime šitą dalyką, bet tai yra siekimybė. Ok, aš aišku, negaliu kalbėti už Lietuvos futbolo klubus, ypač tuos, kuriuos čia mes linksniuojame, Žalgiris, Sūduva. Bet man susidaro įspūdis, kad iš tiesų tai gal mes čia tą problemą pernelyg išpučiame, gal dirbtinai čia bandome išpūsti, nes realiai tai A lygoje didžioji dalis Lietuvos komandų ir remės Lietuvos futbolininkais. Čia tik tai Sūduva, kuri turi savo sudėtyje, na, buvo rungtynių, kur berods vienas ar gal iš vis nei vieno nebuvo lietuvio. Bet Sūduvos problema yra kitokia, matyt, čia nuo tų čempioniškų sezonų. Komplektavimas buvo paremtas būtent legionieriais, o ne Lietuvos futbolininkais. Ten turėjo dalis ir jie išėjo. O pas Žalgirį visą laiką būna bent 2-3 Lietuvos futbolininkai startinėje sudėtyje. Visur kitur, tai Hebra, visur kitur tų lietuvių tikrai yra daugiau negu 3. Aš čia ir norėjau pasakyti, gal ir nebūtų tas skausmingas perėjimas, jeigu padarytų tokias sąlygas, kaip Tadas minėjo, tai ar tikrai būtų blogai, bet visi žinotų, kad yra tokia taisyklė ir visi bandytų ugdyti tos geriausius žaidėjus. Tai dabar turi Sūduva 1, ten 2 kažkokius įdomesnius lietuvius, turi Žalgiris kažkiek ir daugiau ne, ar ten Panevėžys, o kiti, kaip sakai, valdai žaidžia tik su lietuviu. Nu ne, tik lietuviai, bet vis tiek lietuvių yra daugiau. Didžioji dauguma, taip. Tai gal tada ir būtų tas stimulas vis tiek tam Žalgiriui į Sūduvą ir kažkuriam klubui pasiimti tos geriausius lietuvius. Galbūt bangai pasiimti iš pirmos lygos lietuvius ir taip toliau, kad galėtų, žodžiu, ta
sistema būtų taip užsukta, kad tie lietuviai privalėtų būti ugdomi, būtų gerinti sąlygas, kad jie taptų geresniais. O ne dabar, kad ai, paimsiu iš čia vieną, tai neužteks, paskaičiuojam 8 klubai lygoj, tada pirmą lygą. Tai 8 klubai, 3 lietuviai mažiausiai turi žaisti, ne? Tai 24 lietuviai čia ir tu negali turėti, kaip Tomas sakė, tik 3 lietuvių, nes tau reikia, kad būtų konkurencija, kad jie auktų, kad jie kovotų dėl vietos. Tai jau tu čia sukuri ten vieną iš lygos 50 žaidėjų lietuvių, kurie galėtų turėti progą žaisti lygoje. Tai kažkiek galbūt ir paskui tas būtų postumis į priekį. Aš vis tiek grįžtu prie to, mes ir man pačiam teko ne kartą girdėti iš futbolo specialistų, iš Lietuvos rinktinės įvairių trenerių, kad ne Lietuvoje tie Lietuvos rinktinės žaidėjai turi subręsti, kad jie turi bręsti konkurencingoje aplinkoje, tai yra užsienio futbolo akademijose, čempionatuose ir panašiai. Aurelijus Karbalius su HBQ irgi kūrė tokią programą, pagal kurią tarsi tie talentingi, perspektyvūs jauni futbolininkai galėtų gauti trampliną į suaugusiųjų futbolą Danijoje. Tai kuris variantas vis dėlto yra perspektyvesnis jūsų manimu? Ar per užsienio akademijas šaudytą suaugusių futbolą, ar čia ar lietuviškai? Taip pat. Turėčiau pasakyti iš karto, kad kur mūsų visi talentingiausi žaidėjai užaugo ir kur jie žaidė ir paskui kur išvažiavo. Jie užaugo čianai žaidė A lygoje, ten kas už Žalgirį, kas už ekraną, kas dar už kažką. Tai ir iš ten išvažiavo, bet jie jau žaidė čianai ir išvažiavo. Labai retas atvejis, kada išvažiuodavo iš karto į jaunišą akademijos, man atrodo. Berods tik tai gal Tomas Danilevičius išvažiavo labai anksti jaunas ir ten užsikabino. Bet pažiūrėkite, kiek žaidėjų iš dabar jau baigusių karjerą, kur jie žaidė. Tai pradeda nuo Deivido Šembero, Marius Tankevičiaus, visos ekrano, sakykime, kartos, Stavienas, Klimavičius ir taip toliau. Nevardinsiu visų, bet pažiūrėkite, kur tie vyrai žaidė ir kada jie išvažiavo. Tai neapsigaukime, neieškokime ten problemos, kurios turbūt nėra. O kiek man yra žinoma, tai yra diskutuojama ir federacijos šito klausimu. Nežinau, kokiam lygyje tenais diskutuojama, bet tikėkime ir norėtųsi tikėti, kad bus tokie sprendimai priimti. Aišku, jeigu tai, kaip Tomas minėjo Robertas, kad ar tai yra... nesakykime, leidžia Europos Sąjungos, sakykime, įstatymai, bet aš manau, kad čia jokios problemos nėra ir tai turėtų būti įvesta. Na, jeigu to nebus kažkokio tai padaryto rimto žingsnio, tai vėlgi mes vaikščiusim aplink problemą ir niekada neišspręsim. Rinktinės rezultatai tikrai nuo to nepagerės. Sakau, labai daug šalių visą laiką remiasi savais. O mūsų žaidėjai tenais nereikalingi, kurie nėra paruošti. Na, papuolė į mėsmalę, jaunas žaidėjas tave pramalą išmeta ir tu niekam nereikalingas grįžti, kaip ir minėjo kolegos, tave tą, kaip sakant, mėsmalę išspjauna ir tu grįži šiandien nuleidęs uodegą arba baigi karjerą ir eini dirbti ir visą tą upą numuša. Nesubrendę žaidėjai, nesubrendusios asmenybės išvažiuoja. Todėl taip ir atsitinka su tais jaunais žaidėjais. O čia yra mūsų terpė, mūsų lietuviai, šalia tėvai, šalia draugai, sakykime, ugdymo procesas. Ir jiems iš čia išvažiuoti. Aš nesakau, kad tai bus kepsime kaip bandelės karštas, bet ilgoje perspektyvoje tai tikrai bus pozityvus dalykas. Aš tai įsivaizduoju, tų vedančių klubo sakys, nu, viskas čia gerai, suprantame, bet nu, nėra tų Lietuvos jaunų futbolininkų, kurie atitiktų mūsų aukštus reikalavimus, standartus ir konkurencinėje kovoje nugalėtų 27-29 metų žaidėjai iš Balkanų, pavyzdžiui, kuris atvyksta, susiformavęs ir panašiai. Evaldai, čia tokia ir esmė yra, kad šiai dienai nėra, bet jie būtų priversti ugdyti juos, nes nu, kito kelio nėra, tai jų niekada ir nebus, jeigu vyks viskas taip, kaip dabar vyksta. Iš tikrųjų, čia nu, nėra vien problema, kad tų žaidėjų galbūt žaidžiančių trūksta Lietuvoje, sakau, čia ta bėda tokia kompleksinė, pats rengimas. Futbolo treneriai, sako, yra labai didelė problema, kurio vaikų neparašo. Mes iš tikrųjų tai galėtume paminėti faktą, nenoriu būti žiaurus, bet nu, išaugo ir tos kartos, sakykime, ir ekrano kartos, bet nu, mes Europos čempionate net ir tada nežaidėm. Nes supraskim, kad bėda nu, buvo ne vien tai, kad jie tenai daug žaidė, mažai žaidė,
bėda ir treniruočio sąlygos, kokybė, klubus, kokius mes pasiekėm, žaidėjai, ta prasme pasiekė mūsų, vis tiek tai nebuvo aukščiausia lyga, apart ten Šembero, sakykime, Stankevičiaus, dar keletas žaidėjų. Tai vis tiek, nu, jeigu norint išugdyti aukšto lygio žaidėjus, tai turėtų eiti ir sistema vaikų futbole atitinkama rengimas, žaidėjų trenerių rengimas, tada tu gali tikėtis, kad tie žaidėjai augs kokybiškesni, tada jie gaus šansą žaisti A lygoje, bręs kaip žaidėjai, toliau formuosis ir tada jau pakels sparnus į geresnius klubus. Bet Tomai, tai mes jau turim sistemą. Mes jau turim sistemą. Dirba 20 akademijų pagal Anderlechto sistemą. Tai tarsi tas jau vaikų futbolo sistemingas ruošimas jau yra. Taip? Tai dabar reikia, ko mums reikia? Aš tai čia matyčiau labiau Tomą papildant, kad tai ir turi būti klubas, kuris turi ugdyti savo žaidėjus su ilgalaikę viziją ir į ją investuoti ir ją gerinti visą laiką. Dabar mes turim labai daug visokiausių privačių akademijos biudžetinių įstaigų vis dar arba ten į VŠI persikvalifikavusių. Bet esmė yra, kad klubai nėra suinteresuoti vaikų ir jaunimo ugdyme. Ir čia yra didžiausia bėda. Tai turi būti klubas, kuris investuoja pinigus, kuris stebi procesus, kuris meta laukti trenerius, kurie nedirbo pagal jų sąlygas, meta ima kitokius specialistus ir taip toliau. Va čia turi būti ruošia, tokia vizija. Galiausiai ruošia, investuoja į tą patį trenerį. Tai... Žiūrėkite, mes turime vieną klubo atstovą, nes mes, ne aš, ne jūs nesame klubo atstovai. Tai tadai, koks yra Garliavos futbolo klubo, kokia vizija ir, na, koks tikslas, pavyzdžiui, sako, dirbat, integruojat 14-15 metų jaunuolius į vyrų futbolą, suaugusių futbolą. O kas po 18 metų? Kur jūs juos matote? Kur jūs juos nukreipsite? Kam pasiūlysite? Tai vizija yra turbūt, kaip ir minėjo Tomas, kad akademijoje dabar šiai dienai pas mus yra apie 250 vaikųčių sportuojančių. Tai ta piramidės viršūnė yra, kad šitie vaikinai augdami iš metų į metus, kurie bus gabus ir atitiks reikalavimus, jie papuls į tą vyrų komandą. Ir čia nais rungtyniaus atstovaus gaus, sakykime, terpę pasireikšti. Jeigu kažkokiu tai, sakykime, jie sieks dar aukštesnių tikslų ir bus tikrai gabus, tai jie be abejo galės išvažiuoti ir į kitą klubą, ar nepaisant ar Lietuvos klubą, ar užsienio klubą. Tai čia visa ta sistema yra, jinai turi funkcionuoti, kaip paminėjo kolega, kad dabar yra akademijos, kurios dirba, jau sertifikuojasi ir dirba ten apie 30 akademijų, taip, bet nenorėkim vyrai, kad tas iš karto viskas būtų, tai jūs supraskite, čia nais yra ilgas procesas. Bet... Iškart klausiu tada, iškart, kiek metų reikės, kad būtų tas procesas rezultatyvus? Jūs, to prasme, rezultatų rinktinių, per rinktinių prizmę ar per kokią prizmę jūs sakote rezultatų? Tada koks tada galutinis to proceso rezultatas? Ko mes to procesu siekiame? Tai čia tas procesas ir yra, kad jisai būtų teisingas ir funkcionuotų, sakykime, duotų tam tikrą rezultatą. Tai aš matau, kad pasikartosiu dar kartą. Sertifikavimas yra, akademijos kryptingai, nuosekliai dirbs tam tikrą metodologiją. Ir tai bus rezultatas, daug dėvę, sakykime, jeigu žiūrėsime per rinktinės prizmę, daug dėvę 10 metų, 50 metų tarpe, nes jau, sakykime, ir anksčiau, ir dabar dirba akademijos kryptingai. Jau yra daug akademijų, kurios dirba kryptingai ir nuosekliai. Todėl tų žaidėjų ir dabar bus, kurie papildys tą rinktinę ar išvažiuo žaisti kažkur į užsienį. Bet bendrai paėmus visos Lietuvos teritorijoje, kad tas kryptingas darbas dabar va, tik tai prasidėjo, nes turbūt ir Vilniaus akademija, jeigu neklystų, jie sertifikavosi pilotiniam režime šiais metais, pirmi metai buvo tokie. Tai nuo kitų metų jau lygtais prasidės ir kažkokie tai, sakykime, vertinimai oficialus bus kiekvienos akademijos, kokia jinai lygiai atitinka. Tai čia nai supraskime, kad tas procesas nenutrūkstamas, jisai yra jisai ilgalaikis. Todėl tikėtis kažko tai šiemet ar kitais metais vienų kitų varžybų ten ar tos pačios rinktinės rezultatuose, na, neverta turbūt. Gal bus kokios varžybos laimėsime, gal lygiom sužaisim. Bet čia reikia kantrybės. Federacijai palinkėčiau kantrybės tiek ir nesimėtyti. Ir Valdas Ivanauskas, manau, tikrai turi tą kvalifikaciją, kad galėtų ilgoj perspektyvoj dirbti ir išrinktinės išspausti maksimumą.
Na, o mūsų kaip klubų mažesnių ar didesnių reikalas, tai auginti savo jaunimą, kuris galėtų paskui toliau žygiuoti ir atstovauti už rimtesnius klubus ir nacionalinę rinktinę. Tai va, tą vietą su Robertu, va, aš irgi papildyčiau. Sveiki, sveiki, dar vienas narys. Papildymas, jo. Išmučia net iš vėžių, ką norėjau pasakyti. Ai, ta prasme, kad visą tą sistemą, pavyzdžiui, Anderlecht, tai prižiūri pati federacija. Ir čia Robertą papildant, kad tai turėtų būti klubų reikalas, nes nu, federacija, būkim teisingi, jinai tikrai šiai dienai nėra pajėgi 30 klubų sukontroliuoti, sužiūrėti, ar jie iš tikrųjų vykdo tą programą, kaip jie vykdo, kokiom sąlygom vykdo. Žinot, kartais galim ten ir tą šou surengti, kai atvažiuoja patikrint mūsų pranešę iš federacijos atstovai, kaip vyksta viskas, o iš tikrųjų klubas, pavyzdžiui, dabar Žalgirietis kaip ir susietis su Žalgiriu yra. Man įdomu pat Žalgiris, kiek rūpinasi, kaip vykdoma Anderlecht programa Žalgirietyje, kuris tiesiogiai ūkdo jiem pamainą. Tai va čia ir, kaip Robertas ir minėjo, klubai turėtų būti suinteresuoti. Nevyksta, pavyzdžiui, nepapildo akademijos žaidėjai klubų. Tai turėtų lėkti galvos kažkurioje vietoje, techninio direktoriaus, sakykime, akademijos, treneriai kažkokie gal netitinka reikalavimų. Tai turi būti žmogus iš klubo pusės, kas prižiūri visą tai. Tai federacija tikrai nu, nesužiūrės 30 klubų per visą Lietuvą su savo resursais turimais, kaip tai vykdoma ir kaip tai užtikrinama. O kas liečia rinktinės, tai dabar šiai dienai rezultatus tikrai negalim žiūrėti. Turbūt reiktų pradėti žiūrėti kažkur nuo kažkurių metų, paskaičiavus Anderlecht, kada prasidėjo į jauniausias jaunimo rinktinės. Ir stebėti, kokias iš jų perspektyvos ar kyla rezultatai, auga, kaip jie priešinasi rinktiniam, elitiniam galiausiai. Tai va, nuo čia turėtų, man atrodo, viską. Na, iš tikrųjų, ko mes daugiau žinėkam, mes, manau, kad suformulavome tam tikrus pasiūlymus, iškėlėme klausimus, bet šitame siaurame ratelėje tuos klausimus tikrai mes negalime atsakyti kompetentingai. Ir akivaizdu, kad reikia ir didesnio įsitraukimo, galbūt ir iš federacijos pusės reakcijos. Man būtų asmeniškai įdomu išgirsti ir tų vedančių mūsų futbolo klubų atstovų mintis, nors aš daug mažės kaip ir žinau, bet būtų įdomu išgirsti dar kartą, gal kažkas keičiasi, gal požiūris keičiasi taip pat. Pabaigai, eikime į pabaigą, nes vis tiek mes čia neišnekėsime visų Lietuvos futbolo skaudulių. Galim pasidžiaugti bent jau tuo, kad krepšininkai pripažįsta, jog futbolas yra masiškiausia sporto šaka, kad futbolo treniruotės bent jau Vilniuje lanko daugiausiai vaikų, tai iš to galima suprasti, kad yra masiškumas, iš kurio vėliau po tam tikro laiko tarpo galima išspausti kokybę. Tai čia yra pliusas, tai reikia, kaip man tai dabar atrodo, žinote, tokia futbolo yra didžiulė atsakomybė. Jeigu jau turi masiškumą, tai jau pasisteng, būk geras iš to masiškumo išspausti kokybę. O ne taip, kad išspaudžiau pinigus iš tėvelių, vaikus paskui nurašiau ir vėl einu į darželius, vėl renku naujus ir vėl spaudžiu pinigus. Na, mano būtų toksai, vat, tėvelio toksai leitmotyvas šioje laidoje. Gal tada po paskutinį žodį, ką? Jo, aš galbūt, Evaldai, palaikysiu tavo mintį, kad, sakykime, tą diskusiją reikėtų ir pratesti, galbūt išklausyti ir kitų nuomonės, tiek futbolo specialistų, tiek klubų. Kaip jie žiūri tai ir tą problematiką ir įtraukimą tų jaunų žaidėjų integravimą į vyrų futbolą. Tai turbūt apibendrinant, reikėtų sakyti, mes padarome A, nepadarome B, ar padarome A, B, nepadarome C, tai reikėtų vat, nusikliai raiti to. Aš matau, kad yra kryptingas darbas ir bandymas, bet norėtųsi, kad sparčiau tas viskas vyktų. Aišku, žinot, norai yra vienas, o realybė yra kitas, tai aš manau, judam labai lietai, bet evoliucionuojam į priekį, judam tikrai teisingą kryptim, bet tas judėjimas neleidžia mums pamatyti tų apčiopimų rezultatų artimoje perspektyvoje, todėl tiek kviečiu visus ir toliau palaikyti tą, sakykime, temą ir paplėtoti, padiskutuoti, galbūt iš to kažkas tai gimtų. Taip, nu man tik tai nekart yra girdėtas pasakymas, kad mes judam bet lietai, o visi kiti juda bet sparčiai, taip sakant. Tai mes judėdami lietai atsiliekam sparčiai nuo tų, kurie juda greičiau. Robertai, ką pats? Nuo dugno visada lengviau pakilt. Aha, štai labai gražus leitmotyvas.
O, žiūrėkit, pabaigai tada. Man atrodo, na, Tadas jau kaip ir suformulavo tokią mintį pagrindinę, bet gal dabar koncentruotai, Tadai. Vat Robertas turi tokį uždavinį mūsų laidos svečiams, pabaigai kažką tokio, vat, Robertai. Palinkėjimą, reikėtų pasakyti palinkėjimą visai Lietuvos futbolo bendruomeniai. Nebloga užduotis. Ką galėčiau palinkėti visai futbolo bendruomeniai, tai vienareikšmiškai daugiau solidarizuotis tikslo siekime, būti geronoriškiems, pozityviems, nes kiek tenka daugiau įsilieti dabartinį, sakykime, futbolo situaciją, tai yra tikrai daug kažkokių tai pavydo, kažkokio tai neigiamų emocijų. Tai norėtųsi, kad būtų mūsų bendruomenė tokia vieninga, siektų tikslo, esame maža šalis, be vieningumo ir susivienimo tikrai mes nepasieksime kažko tai ir, sakykime, kritikuodami tik tai vieni kitus, na, būsime toj situacijoje, kurioje esame ir dabar, o gal net ir prasčiau atrodysime. Tai kad mano būtų paprastas palinkėjimas toksai, kad džiaugkimės tą, ką darome, auginkime jaunimą ir integruokime į vyrų futbolą. Puiku. Kągi, dėkuoju visiems podcast'o dalyviams. Kas blogesnio trenerį? Šiandien laidoje buvo ne tik treneriai Robertas ir Tomas, bet ir buvęs profesionalus futbolininkas, o nūnai Garliavos futbolo klubo sporto direktorius Tadas Kijanskas. Dėkuoju visiems Patreonams, mus kaip visada galite paremti, beje, turim jau 24, įsivaizduojat, per vieną savaitę šoktelim per vieną vienetą. Taip sakant, futbolas vėl atsigauna, bent jau per mūsų požiūrio tašką. Taip pat dėkuojame remėjams Sport Cup. Tikiuosi, kad baigiantis sezonui Sport Cup'as mus užvers taurėmis, medaliais, taurelėmis, galbūt netgi bokalais, kas čia žino. Jie ir tai gali. Tai tiek šiandien laidoje. Susitiksime kitą savaitę. Tikiuosi, kad kalbėsimės vėl pozityviai, teigiamai ir solidariai Lietuvos futbolo. Ačiū.